Na, iš tiesų, pažiūrėti gražu į tas pinigų piramides, bet kai kurių dalykų nenusipirksi nei už 2 milijonus, nei už bilijonus pinigų. Pavyzdžiui, tikro draugo, o rytoj draugo diena. O kas yra geriausias žmogaus draugas? Šuo? Taip. Invis, Upė ir Miglė Narbutaitė mūsų studijoje. Labas vakaras. Labas vakaras. Upė ar Invis yra geresnis jūsų draugas? Nes vis tiek negali būti dviejų vienodai gerų draugų. Jie būtų yra vienodai geri draugai, kas be ko. Ir vienas kitą papildo savo skirtingumo. Ir kuo skiriasi, tarkim, Invis nuo Upės, kuris krečia daugiau išdaigų? Invis yra daug jaunesnis, jis yra sūnus Upės, tai jis yra energingesnis ir jis susigalvoja daug įvairiausių dalykų, bet Upė tuo atveju yra tokia gudresnė, kaip nu, moteriškos lyties atstovė ir jis tokia susigalvoja tokių gudrybių kitokių. O kuris niekšybių daugiau prikrėtė, kol buvo mažas? Tai yra, kiek batų, kuris sugraužė? Iš tikrųjų, tai Upė. Ar taip nesinorėjo truputėlį griežčiau tarti žodžio ir nebedraugauti kurį laiką? Ne, tai būdavo visko, nes šuo, tai jisai yra tavo geriausias draugas, bet tai, aišku, turi būti kažkoks procesas auklėjimas. Jie nepasidaro tiesiog tokie tavo draugai ar partneriai be jokio auklėjimo. Tai kas be ko, kad į kiekvieną reikia daug įdėti, tai turi būti ir griežtumo iki tam tikro lygio ir tas auklėjimas. Tai aišku, kad visko buvo, bet dabar tai su jie tiesiog iš pusės žodžio gali susikalbėti. Jau jinai tokia, kaip mes juokavom, kad pusžmogis yra, tai dabar jau, aišku, nebėra tokio, kad kažkokio auklėjimo reikėtų. O taip, auklėjimo vaisių gal galime čia pamatyti kokių? Galima, aš galiu parodyti kokį nors, bet su juo yra smagu ir vaikam, nes jisai toksai viską nori daryti. Invido klabas, zuikį padaryk. Geras. Tai mes parodysim, ką nors, turit ką nors kišenį, aš turiu, man atrodo, servetėlės. Invi, geras, būk. Invi. Ai, šaunalis, ateik. Bet dabar apgavystė yra, reikia ištraukti tos meduolius, kuriuos turėjo, man atrodo, ir pasidalinti su žunimis. Ar lengvai pasiduoda auklėjimui, ar na, nebūna taip, kaip ir žmonės sako, kodėl tu čia dabar mane bandai pakeisti, aš esu toks, koks esu ir čia prašau savos tvarkos neįvedinėti. Ne, iš tikrųjų. Nuėjo prie meduolių. Iš tikrųjų, tai labai paprasta jos yra auklėti, tai yra tiesiog, man atrodo, kad su bet kokiu šuniu, pirmiausia, tai yra svarbiausia užmėgsti tą kontaktą. Ir jeigu tu turi ryšį su savo šuniu, tai jie dar man plus atrodo, kad jie nuo civilizuotų žmonių yra kur kas arčiau gamtos. Ir tada yra daug lengviau pagauti tas bendras vibracijas su jais. Ir tuomet, jeigu yra tas ryšys, tai pasidaro tas auklėjimas visai paprastas. Tiesiog turi žinoti tam tikrus niansus ir viskas tada taip harmoningai klojasi. Vėlgi, kai kalbame apie žmonės ir draugus, ar ne, dažnai sakom, kad arba jie yra kokie nors priešybės, kurie vieną kitą traukia, arba tai yra du kažkokie panašūs, kurie vienas kitą papildo, tai matyt nebejotinai ir Upė arba Invis kažkaip auklėjo ir jūs, Miglė. Ko išmokot? Išmoksti kantrybės, kaip ir su vaikais, manau, ir plus tokios negi savidisciplinos, dėl to, kad dažnai, pavyzdžiui, norisi kažkur ten išbėgti, turi daug reikalų, bet tu negali galvoti vien tik apie save ir savo norus. Tu žinai, kad jie laukia namie, tai jiems reikia bendravimo, reikia laiko, jiems reikia išsilakstyti. Ir jiems ypatingai šitai veislei, kurzharams, jiems reikia didelio fizinio krūvio. Tai mes esam tokie, kad mūsų gyvenimo būdas, mes važiuojam į kalnus, juos su savim pasiemam, mes bėgiojam, distancijas gana ilgas, tai vat pasimatosi, kokie rūmeningas, koks jis yra, nes labai daug bėgioja. Tai dėl to mums pagal gyvenimo būdą mes neįsivaizduojam kokio dekoratyvinio šuniuko, nes nebent į papažus tam pasikištumėm. Tai vat mums būtent tokio reikia, energizerio. Daugi socialiniuose tinkluose dažnai būna tos tokios nuotraukos šuns ir jo šeimininko, ar ne, kur labai būna panašus ten kažkokie bruožai, nosis, akis. Ar na, kažkaip valingai rinkotės šitą veislę, ar vis dėlto buvo toks irgi, pamačiau internete, kažko mane primena, gal galėtų būti kopija dar namuose, ar keturių pojų. Išvaizda, aišku, kad įtakoja pasirinkimą, nes tau tas šuo, jisai turi būti ir gražus, bet tai nėra prioritetas. Prioritetas tai yra vis dėlto
jo būtent tos savybės kažkokios, kokios, kad atitiktų tavo gyvenimo būdą. Tai pavyzdžiui, man dėl to aktyvumo, plus aš norėjau tokio šuns, kad jisai neturėtų agresijos, jisai būtų draugiškas tiek su vaikais, tiek su žmonėm, tiek su šunim ir jisai būtų labai energingas ir jisai nebūtų choleriškas. Tai vat būtent šita veislė tokia yra ir jie yra kiekvienas unikalus pagal savo spalvinimą, tai jie labai ir gražus yra. Kodėl du? Du. Iš tikrųjų, tai yra taip, kad aš, kai mes įsigijom du šunis, nu, kaip pasilikom Indvi, tai aš tada pagalvojau, upė, atleis man, kad tave taip ilgai kankinau. Nes realiai antras šuo, tai yra kažkas tokio tam pirmam šuniui, nes jie tiek daug bendrauja, tiek daug vienas su kitu užsiminėja, kad jie yra nu, tiesiog geriausi draugai. Ir kai juos palieki vienus, matai, kad daiktai ten patampyti, tai jie, nu, jie žaidžia, užsiminėja vienas kitu. Tai iš tikrųjų du šunys yra netgi svarbiau tam kitam šuniui turėti savo draugą, negu kad mums du. Bet, o vedžioti, tai vis tiek vedžioja ir toksai vat gaunasi kažkaip labai harmoningai tie du šunys. Na, kitaip tariant, tikrai, šuo yra geriausias žmogaus draugas, bet kai žmogaus nėra ir jeigu yra du šunys, jie yra geriausi draugai tarpusavyje. Tai buvo Miglė Narbutaitė ir Invis ir Upė, kurie vis dar ieško paslėptų meduolių. Ačiū, kad atvykote pas mus į studiją. Ačiū.